Sveiki. Kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šį kartą. Šiandien Raseinių viešojo bibliotekoje vyko labai nuotaikingas renginys, skirtas pirmų metams paminėti. Nacionalinio diktanto finalinį konkursą etapą pateko ir viena iš raseiniškių. Prezidento Jono Žemaičio gimnazija priėmė svečius iš Moldovos ir Brazilijos. 2013 tarmių metai. Tačiau proga šiandien Raseinių viešojo bibliotekoje vyko labai nuotaikingas renginys, šneka raseiniškai, girdisi prie Dubysos. Siekiant stiprinti tautos vienybę, pilietiškumą, toleranciją, bendrinės kalbos ir tarmių kultūrą, 2013 metai buvo paskelbti tarmių metais. Priimto nutarimo aiškinamojo dalyje pažymima, kad gyvoji tarmių tradicija Lietuvoje sparčiai nyksta, nes vyrauja neigiama visuomenės nuostata tarmių atžvilgių, o valstybė dar per mažai skiria dėmesio šiai patirčiai pagerinti. Tarmių amžius apie 1000 metų, dėl jos yra svarbus šaltinis tautos ir ypač kalbos istorijai. Šiais metais sukanka 115 metų, kai Antanas Baranauskas parengė pirmąją lietuvių kalbos tarmių klasifikaciją ir 50 metų, kai tas skirstimas buvo patobulintas. Skiriamos dvi tarmės – aukštaičių ir žemaičių, 15 patarmių ir per 100 šnektų. Mūsų šalyje tarmės yra skirstomas į 4 šnektas – aukštaičių, žemaičių, dzūkų ir suvalkiečių. Nuo Raseinių rajonas priskiriamas šioms tarmėms – pietų žemaičiai raseiniškiai, vakarų aukštaičiai šiauliškiai ir vakarų aukštaičiai kauniškiai. Šiandieną Dubysos regioninis parkas kartu su viešai biblioteka, rajono švietimo centru bei savivaldybės administracijos švietimo, kultūros ir ugdymo skyriumi suorganizavo renginį Šneka Raseiniškai, girdisi prie Dubysos, į kurį įsijungia ir rajono žmonės, kalbantys tarmiškai, bei jaunimas, tai yra mokyklų mokinių komandos. Renginio metu buvo galima išgirsti visų Lietuvoje esančių tarmių šnekų, eilėraščių, linksmų pasakojimų, dainų. Pilnutėlėje bibliotekos konferencijų salėje buvę žiūrovai taipogi buvo įjungti į darbą. Atliko tam tikras užduotis, iš kurių galėjo spręsti, ar gerai moka kalbėti savo tarme. Nuo renginio pabaigoje vertinimo komisija išrinko pasakotojų pasakotoje, kuria tapo moteris kilusi iš Kretingos, bet jau daug metų gyvenanti Raseiniuose ir save pavadinusiai Magdės vardu. Aš kilusi iš Kretingos rajono Salantų miestelį. Sakykite, tarmių metai tokie. Ar gerai, kad yra tokie metai, kad yra tokie renginiai vykdomi? Taip, labai gerai. Tikrai, aš jau visą laiką žemaitiškai kalbu, bamaž, ir čia Raseinius gyvendama. Tai man labai malonu, kad ir dzūkai, aukštaičiai, žemaičiai, suvalkiečiai, labai smagu. O kiek jūs metų pati gyvenate čia Raseinių krašte? Čia jau gyvenu kažkas apie 30 metų Raseinius. Ir puikiai išmanote tiek kretingiškių tarmę, tiek raseiniškių? Turbūt, bet vis tiek žemaičių nepamirštų. Jūsų nuomonė, ar tarmės šiais laikais šiuo metu nenyksta? Ar nemažėjo jaunų žmonių, kurie galbūt gėdėsi kalbėti tarmiškai, kurie galbūt bendrinė? Tikriausiai, kad nyksta. Man taip atrodo. O kaip tą sustabdyti? Nu, nežinau, pavyzdžiui, žemaičiai ir tokie užkietė, žemaičių tarmė gal tiek stipriai ir nenyksta. Nes žemaičiai tai jau visą gyvenimą kalb žemaitiškai beveik. Nu, o kaip čia sustabdyti, aš nežinau. Reikia vo tokiais renginiais ir propaguoti tas tarmes. Nes tikrai, kad žmonės nesigėdytų kalbėti, kad ne vien tik tai o literatūrinė kalba, bet ir savo tarmėm kalbėtų. Gal ir įdomu. Sakykite, na, kokius 3-2, kiek sugalvosite argumentų, kodėl kiekvienas žmogus privalo puikiai mokėti savo tarmę? Argumentai? Nežinau, taip staigiai, nes negaliu nepagalvoti. Nu vis tiek, jeigu kažkur tavo yra šaknis, tai palei tą šaknis tu ir kalbi, ir tarmė, reiškia, tau ir labai artima. Šiandien vyko mokymai atviras darbas jaunimu, kurios pristatė neformaliojo ugdymo srities specialistas Nerijus Miginis. Šiandien ryte keliausi 6 valandą ir atvykau iš Vilniaus tam, kad spėti 9 ryte į mokymus, į valdybę, apie atvirą darbą su jaunimu. Tai vat. Kokia pagrindiniai tikslai mokymų? Mokymai truks visą dieną, ko stengsite šiandien išmokyti? Supažindinti konkrečiai su konkrečia atviro darbo su jaunimu metodika, kaip dirbti su gatvės jaunimu, subkultūrų jaunimu, kokia yra jaunimo amžiaus tarpinė psichologija ir kokie poreikiai pas jaunus žmonės atsiranda iš tos psichologijos ir jų psichologinių poreikių. Sakykite, kokia jūsų patirtis joje srityje? Ilga ir didelė. Pats 10 metų dirbu su jaunimu, kažkada Vilniuje esu dirbęs jaunimo centre Babilonas prieš 5 metus. 5 metus padirbu jaunimo centre ir po to pradėjau vesti mokymus, kaip dirbti su jaunimu. Tai dirbu Lietuvoj,
užsienį, Europoje ir kartais netgi Kaukazo šalis tenka nuvažiuoti dalintis patirtimi. Sakykite, Nerijau, su jaunimu eilę metų jau dirbate, galima skaityti, ir kokios problemos, kokius matote šiuolaikinį jaunimą ir kokiamis problemomis jie susiduria? Nu, blogo jaunimo nėra, nemotyvuoto jaunimo irgi nėra, tik tai dažnai ta pasiūla, kuri yra Lietuvoje pas mus, nebūtinai atitinka jų poreikius. Nes dažnai ta pasiūla, užsiėmimai, būreliai, jie 10 metų, 20 metų, 30 metų jau yra siūlomi, o tai jauni žmonės patys keičiasi. Tai dažnai ta vat, užimtumo problema gan yra didelė. Aišku, labai aktuali tiek Lietuvoje, tiek Europoje dabar yra nedarbo problema ir konkretus darbas su jaunimu tam, kad juos paruošti darbo rinkai, arba netgi dar geriau, jeigu paruošti savo verslo kūrimui, nes Europoje darbo vietų nebus, vienintelė išeitis yra ruošti savo verslui, individualiai veiklai ir vat, kažkokiam tokiam būti specialistu savo srities, kad tu būtum reikalingas. Tai čia pagrindinis iššūkis, o daugiau, esam labai išsilavinę Lietuvoje Europos Sąjungos kontekste, mokytis netingim, dirbti netingim, tai tik tai daugiau reikia gal tokios pagalbos, rekomendacijų, kaip tą savo vietą susirasti darbo rinkoje, tam, kad nemigruoti iš Lietuvos ir kad kurti savo ateitį ir šalies ateitį čia. O jaunimo organizacijos, ar jos aktyviai palaiko mūsų jaunimą, įtraukia į veiklas? O jaunimo organizacijos Lietuvoje veikia palyginus Europos Sąjungą labai netgi neblogai, mes esam tokie stiprus vidutiniokai ir organizacijos veikia stipriai, įtraukia į veiklas, įtraukia apie 15% jaunų žmonių, tai iš postsovietinio bloko šalių mes esam netgi gerokai lenkiame kitas šalis, nes ten dažnai yra 8-7%, tai mes esame gan stiprus ir organizacijos labai stiprų vaidmenį atlieka, tiek sprendžiant jaunimo nedarbo klausimą, prevencijos klausimus, užimtumo klausimus ir taip toliau. Šią savaitę prezidento Jono Žemaičio gimnazija sulaukė svečių iš Moldovos bei Brazilijos. Svečiai atvyko iš vienos didžiausių pasaulyje studentų valdomos organizacijos ISEC, turinčios daugiau nei 50 tūkstančių narių, esančių 107 valstybėse bei teritorijose. Tai jaunimo ugdymui suformuota erdvė, kurioje pateikiamos galimybės vystyti šiandienai ir rydienai visuomenėje reikalingus įgūdžius, kurti globalų kontaktų tinklą, ugdyti socialiai atsakingą požiūrį ir suformuoti stiprų pagrindą tolimesniems asmeniniams veiklos žingsniams. Pagrindinė veikla yra tarptautinė stažuočių programa, kurios esmė – patirties keitimasis tarp valstybių. Jauni asmenys vyksta į kitas valstybės dirbti įmonėse, nevyriausybinėse organizacijose ar mokyklose. Pakalbinti svečiai papasakojo, jog dalyvauja šioje stažuočių programoje. Yra aplankę nemažai šalių, tokių kaip Jungtinės Amerikos valstijos, Pietų Korėja, Kroatija, Rusija, Lenkija, Ukraina ir dar daug kitų. Nu, o dabar aplankė ir mus. Pašnekovai teigia, jog pagrindinis atvykimo tikslas – reprezentuoti savo šalį, savo kultūrą, tradicijas, papročius, istoriją, žmonės ir tuo pačiu susipažinti su mūsų šalimi, kiek įmanoma labiau įsigilinti ir pažinti kitokių kultūrų žmonės. Paklausus, kokį įspūdį paliko Lietuva, mūsų kraštas ir žmonės aplink, vaikinas iš Brazilijos atsakė, jog jaučiasi labai gerai, tarsi namuose. Žmonės taip pat labai draugiški, tik mažai šypsosi ir gal kiek per šalta. O mergina iš Moldovos taipogi stebėjosi niekaip netynančių pavasarių ir tūkstančiomis pusnimis. Tačiau pabrėžė, kad gimnazijos darbuotojai ir mokiniai labai patiko, visi priėmė draugiškai ir noriai bendrauja. Beveik prieš pusantro mėnesio viso šalies gyventojai turėjo galimybę sudalyvauti nacionalinio diktanto konkurse. Ir štai dabar, kada yra žinomi rezultatai, galime pasveikinti vieną iš šastiniškių, kuri pateko į finalinį etapą. Į finalinį konkurso etapą, kuris vyks balandžio 20 dieną, Lietuvos radio ir televizijos studijoje Vilniuje pateko 68 raštingiausi dalyviai, o tarp jų Raseinių rajono savivaldybės, Viešos bibliotekos Betyglos filialo bibliotekininkė Regina Mustikienė, kuri turi ir prieš kelerius metus surinktų elektroninių rinkimų bibliotekininkas e-mokytojas vienos iš geriausių šalies bibliotekininkų vardą. Aš diktantė jau dabar dalyvauju kiekvienais metais 6 kartą, kaip ir rašomas, o į finalą patikau 3 kartą. Taip. Kaip praeitį kartą sekės? Nu, praeitą kartą, nežinau, tarp finalininkų, paskutinėme buvau diktantė, tai tarp finalininkų ten tiesiog buvo išrinktas tik vienas raštingiausias, na, bet tam tarpe būti tarp tų raštingiausių, tai yra na, savotiškai didelė garbė. Tai sakykite, gal 3 kartas visgi nemalus, gal kažkaip ruošėtės specialiai? Čia gyvenimas parodys, kaip čia bus, tiesiog nutikėkim, kad ta liaudės patarlė bus išmintinga ir šį kartą lemtinga. O šiaip tai
Tiesiog tenka darbę susidurti su lietuvių kalba dažnai, nors nesu lituaniste, bet tenka, dirbant bibliotekoje, šiaip turėjau gerą mokytoją, tai ačiū savo mokytojai, Birutė Viršelinė, kuri tikrai mokykloje davė gerus lietuvių kalbos pagrindus. Na, mes savo ruoštų linkime didžiausios sėkmės Reginai, balandžio 20 dieną. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Pasimatysime jau rytoj 18 valandą.